Kaip žinome, Liepos 28 diena yra minima pasaulinė hepatito diena. Ir mes dabar norim suorganizuoti mažą tokią simbolinę akciją, kurios pagalba norime atkreipti žmonių, valdžios, gydytojų dėmesį į klastingą ir negailestingą užkrečiamą ligą, tai hepatitą. Iš tikrųjų, tai tuo norime parodyti, kad negalime ignoruoti hepatito. Visi tiek medikai, tiek sveikatos ministerijos atstovai, tiek patys žmonės turi drąsiai ir atvirai kalbėtis. Nes anot ekspertų, tai šitokia situacija Lietuvoje rodo ir hepatito indeksas. Europos duomenimis yra suskaičiuotas ir Lietuva yra paskutinėje vietoje. Tai dėl to mes ir norime paraginti jūs sudalyvauti toje akcijoje. Išėjau užfiksuoti, tada žmonės nieko nenori girdėti ir apie tai kalbėti. Sveika, ačiū labai. Žmogaus virškinimo sistemoje kepenys yra vienas iš pagrindinių organų, kurios dalyvauja medžiagų apykaitoje, riebalų apykaitoje ir toksinių medžiagų šalinime. Tad virusiniai hepatitai tai yra virusų sukeliami kepenų pažeidimai, kurie sutrikdo mūsų normalią medžiagų apykaitą. Kaip žinome, yra skirtingi virusinio hepatito B, C ir A užsikrėtimo keliai. Nuo to ir priklauso ir ligos pasekmės, kokiu hepatitu žmogus suserga. Hepatitas B ir C yra pagrindinis predisponuojantis faktorius liga atsirasti lėtinėmis kepenų ligos, tai yra kepenų cirozei, ūminiam kepenų vėžiui. Ir viena iš priežasčių, kuri sukelia kepenų transplantacijas. Hepatitas A, tai yra, žinoma, anksčiau Botkino liga, jie užsikrečiama oraliniu fekaliniu būdu. Tai yra žmogui, infekcijos platintojas yra žmogus. Ir žmogus platina infekciją per nešvarias rankas, per daiktus, gerdamas nešvarų vandenį. Infekcijos šaltinis gali būti ir patenka virusų. A, kaip jau minėjau, susirgama, infekcijos šaltinis yra pats sergantis žmogus, kuris platina šitą infekciją ir susirgama nuo žmogaus žmogui perduodant oralinį fekalinį būdą. Tai yra atsilikusių kraštų susirgymas daugiau skaitoma, kuris daugiau yra išplitęs Azijos šalyse, Afrikoje, Pietų Amerikoje, mažesnis sergamumas Europos šalyse. Taip pat yra, kaip skaitoma, suvaldytas hepatito A sergamumas Lietuvoje. Žmonės, norintys apsisaugoti hepatito A viruso susirgymo, turėtų laikytis higieninių sanitarinių taisyklių. Tai yra plautis rankas po kiekvieno pasinaudojimo tualetu, prieš maitinantis. Aišku, vengti tokių kelionių į endeminės šalis, kur yra didžiausias sergamumas, bet jeigu tai yra ekskursijos, irgi ten laikytis tokių pačių reikalavimų, kaip ir pas mus. Vartoti tik tai vandenį, kuris yra buteliukuose, apdorotas, ne iš vandentiekio. Ir
hepatitas A lėtinės formos neturi. Yra profilaktika, taip pat ir skiepai. Pasiskiepėjus hepatito A skiepo, susidaro imunitetas maždaug 20 metų. Prodromas šitos lygos, inkubacinis periodas, trunka nuo 15 dienų maždaug iki 28 dienų. Tai yra, gali būti ramus periodas, kai žmogus nieko nejaučia ir staiga atsiranda karščiavimas, galvos skausmas, pykinimas, vėmimas, skausmas po dešiniuoju šonkauliu lanku ir staiga išryškėja geltonos požymiai, kartu lydimi šlapimo ir išmatų spalvos pasikeitimu. Tokiu atveju, kai žmogui kyla neaiškumai, kur kreiptis, pirmas pagalbininkas turi būti šeimos gydytojas.